Not very popular at all. Nepopuliarius visiškai. Shiphrah and Puah. Šifra ir Pūva lietuviškai, ne? I don't know what they wrote. It's in Exodus 1st chapter. We saw maybe 15, I think. Not much is written here to learn anything, but we can learn a valuable lessons. 15 to 22. Nelabai daug parašyta apie jas, bet galima išmokti daug vertingų pamokų. You know, they appear very short period of time, only 6 verses maybe. Šios dvi moterys pasirodo akiratį labai trumpai. But we can learn valuable lessons from them. Bet labai vertingų pamokų galime pasisemti. And you know, these, as we read it, it says these are Hebrew midwives. Pasakyta, kad jos hebrajų pribuvėjos. Some Bible scholars say they are not Hebrews, they are Egyptian midwives to Hebrew women. That's what they say. Pasakyta, reiškia, dvi hebrajas, bet kai kuriuose Biblijose pasakyta, kad jos egiptietės. But whatever it is, but there is a powerful lessons that we can see today. Kaip ten bebūtų, tai labai stiprios pamokos, kurias galime. Those are probably supervisors of all the midwives in Egyptian kingdom that time, around 300 to 500 of them. Greičiausiai jos buvo vyrseselės visos Egipto karalystės, visų akušerių, kurių galėjo būti nuo 300. Even their names are given. That's so wonderful. Ir netgi jų vardai paminėti. And Shiphrah means beauty or fairness. Fair. Šifra reiškia grožis. Beauty. I know some people, they gave the name for their daughters, this name, Shiphrah. Aš net žinau žmonės, kurie savo dukterims tokį vardą suteikė. And Puah means, Pūva ar Puah. I mean, unbelievably shocking, you know. Neįtikėtinai šokiruojantis. I showed to my wife, I said, look at the Puah meaning. Aš parodžiau savo žmonai, sakau, žiūrėk, kokia yra reikšmė. It says radiant and splendid. That's it, meaning. Tokia reikšmė. I was really shocked. Aš buvau šokiruotas. And I could not believe it, and I showed to her. Yeah. I said, look at the meaning of this Puah meaning. Radiant and splendid. Tai yra būdvardžiai, kurie reiškia beveik vieną ir tą patį. Tai reiškia spindintis, švytintis, prabangus. Yeah. So now, we know what they did and everything, but what can we learn from them? What's the lesson for me and you now? Ką jos padarė, kaip jos elgėsi, bet kokią I said many times. Kokią pamoką mes galime iš jų pasisemti. Without reason, there is no story written in the Bible. Esu jau minėjęs ne kartą, kad nėra istorijos užrašytos Biblijoje. Every person, be priežasties. every event, kiekvienas įvykis, every story, kiekviena istorija, kiekvienas every asmuo, place, kiekviena vieta, there is a purpose. yra tikslas, dėl ko tai paminėta. So now, just briefly, you know, this is the situation. Trumpai štai kokia situacija. Israelites were in slavery Izraelitai in Egypt. Egipto vergovėje. They were multiplying. Jie daugėjo. And Pharaoh wanted to control them. Faraonas nori juos kontroliuoti. So he called these two midwives. Taigi pasišaukė šias dvi akušerės. If the baby boy is born, jei gims berniukas kūdikis, kill him. Užmuškit. A girl born, keep. Mergaitė jei gims, palikit. These are the orders. Tai įsakymas. And a king's order. Karaliaus įsakymas. But they refused to do it. Bet jos pasipriešino tą daryti. They let the baby boys live. Jos leido berniukams kūdikiams gyventi. And Pharaoh called them, asked, what are you doing? Taigi faraonas pasikvietęs jas paklausė, ką jūs darote. And their reply is very interesting. Jų atsakas labai įdomus. They said, oh, before we go there, Hebrew wives are so active. They give the birth very quickly. Pasakė, kad prieš mums dar pasirodant, hebrajų moterys jau pagimdo kūdikius. We cannot do anything. Mes jau nieko negalime padaryti, kūdikiai jau gimė. I don't know what Pharaoh did, but you know, he was quiet. He didn't say anything. Faraonas. Maybe that answer is very well received. Faraonas nieko nesakė, ar tas jų paaiškinimas buvo priimtas gerai ar ne? What do you think? What can we learn from these two women? Ką mes galime išmokti iš šių dviejų moterų? When you read about them, what lesson that comes to your mind?
Beskaitant apie jas, kokiagi pamoka iškyla jums mintise. Here is the number one lesson we can learn. We can put it. Our main boss is God. Galim tokią pamoką išmokti ir pasižymėti. Mūsų pagrindinis didžiausias viršininkas yra Dievas. Yeah. Our main boss is God. Mūsų didžiausias That's it. viršininkas yra Dievas. We always have to keep that in mind. Visada turime Yeah. tai mintise išlaikyti. No matter whoever is above us, God always supersedes them. Always. Kas bebūtų Yeah. virš mūsų, Dievas ir juos prižiūri. And we must obey Him. Mes turim jam paklusti. Because we are ultimately under His leadership, God's leadership. Mes galiausiai esam Yeah. po jo valdžia. Have you heard the popular excuse they give? Girdėjau tokį populiarų pasiteisinimą. People defend their disobedience to God. Žmonės, kaip jie pateisina savo nepaklusnumą They Dievui. say like this, Taip sako, I don't have any choice. neturiu pasirinkimo. Have you heard that one? Girdėjau tokį pasakymą. They say, I don't have any choice. Aš neturiu pasirinkimo. But let me tell you honestly, Sąžiningai štai ką noriu jums pasakyti. that's not true. Tai netiesa. That's absolutely wrong. Visiškai netiesa. We have a choice. Mes turime You have a pasirinkimą. choice. Tu turi pasirinkimą. They have a choice. Jos turėjo pasirinkimą. Always Visą laiką. we will have a choice. Turėsime pasirinkimą. I mean, the consequences might be very severe, Pasiekmės gali būti sudėtingos ir sunkios, but there is a choice bet pasirinkimas all the yra time. visą laiką. Sometimes maybe the consequence might be death in this case, Pasiekmės gali būti mirtis, but they šiuo had a atveju, choice. bet jos turėjo pasirinkimą. Yeah, maybe, sometimes the extreme results we might reap, extreme consequences. Galim kartais nupjauti ekstremalius rezultatus ir Yeah. ekstremalias And look pasiekmes. at this. We generally think the history is made by powerful kings, Bendrai generals, paėmus mes linkę manyti, kad istorija kuria galingi Emperors. karaliai, generolai, imperatoriai, powerful politicians, galingi politikai. but sometimes God uses ordinary people, Dievas naudoja Like you and me. žmonės tokius kaip a ir aš. simple Labai two paprastus, ordinary women. dvi paprastos They made a history. eilinės moterėlės, kurios sukūrė istoriją. The whole thing changed. Whole nation of Israel changed. Visa tauta The destination keitėsi. changed. Tautos kryptis Two keitėsi. ordinary Dvi women. eilinės moteris. Because Kadangi they realized jos suvokė, that my boss is God. kad mano viršininkas yra Dievas. I need to obey Him. Turiu jam paklusti. And for that reason, for that thinking, Tokio mąstymo dėka they had absolutely wonderful courage. jos turėjo nuostabią drąsą. Wonderful courage. Nuostabią drąsą. This is one of the lessons also we can say. Tai pamoka, kurią galim. They were very brave. Jos Very, very jos brave. buvo labai drąsios. I mean, you can imagine there's only death penalty. Joms beliko tik priimti Nothing mirties else. bausmę. Nieko kito And they knew neliko. exactly. Jos tiksliai They žinojo, knew ką, exactly what they were doing. jos tiksliai žinojo, ką jos daro. They know exactly what the consequence will be. Ir jos žinojo tiksliai pasiekmes. Not kokios only they sulaukia. die, Ne tik jos mirs. it might be possible their families might be killed. Yra tikimybė, kad jų šeimos. But they are mirs. extremely Bet jos bold. buvo ypatingai drąsios. And if we can learn this one, Ir jei mes tai galime išmokti. we have a tendency to think like this. Mes Bravery linkę is maždaug- absence of fear. Mes linkę galvoti, kad drąsa yra baimės No. nebuvimas. Ne. Bravery is Drąsa yra in the face of fear. baimės akistatoje. There will be fear, Bus baimė. but your bravery overcomes it. Bet tavo drąsa tai nugali. That's the bravery. Tai yra drąsa. We all have, naturally, we all human beings have a Mes fear. visi žmonės susiduriam su baime. Courage is not the absence of fear, Drąsa nėra baimės nebuvimas, but the ability to overcome it. bet sugebėjimas nugalėti tai. So now, when we read these two people's stories, two women, Kai skaitome šių dviejų moterų istoriją, we can really be encouraged to have a boldness. padrasinti, įsigyti drąsos. I mean, we will never come to this situation like this, I believe. Aš tikiu, kad mes neatsidursim tokioje situacijoje kaip jos. We will never come to a place that you will be, taking a decision to lose your life or save your life. I hope not.
Viliuosi, kad neatsidursiu tokio situacijoje, kai tau reikės But what would you do prarasti gyvybę if it comes to that stage? Bet ką darytum, jeigu atsidurtum tokio situacijoje? I want to bring the contrast here. Look at this. Norim parodyti kontrastą. The most powerful man on the face of the earth, Pharaoh. Faraonas pats galingiausias žmogus žemėje. Most powerful army he has. Jis turi pačią stipriausią kariuomenę. Super kingdom. Super karalystė. There is no super valstybė. army that can take over. Nėra stipresnės kariuomenės. Prosperous country. Klestinti tauta. And he had a fear. Ir jis turėjo baimę. What fear? Kokią baimę? He told his people, Jis pasakė savo žmonėms. hey, Klausykite, if the enemy attacks us, jeigu mūsų priešas atakuos. these Israelites, number is big. Izraelitų skaičius didelis. What if they join hands with the enemy? O ką jeigu jie prisijungs prie priešų? They will crush us. Tada mūsų triuškins. What a contrast. Koks kontrastas. Most powerful man Pats galingiausias žmogus. with a powerful army. Su galingiausia He has a fear. kariuomenė turi baimę. But the ordinary people, Bet eiliniai žmonės. woman, Eilinės moterėlės. just midwives, Akušė. a simple job, Paprastas darbas. they have no fear. Jos nebijos be baimės. You know why? Žinot, Now, kodėl? this is very important. Čia labai svarbu. We always think Mes visada galvojame, fear is on one side, kad baimė vienoje and pusėje opposite to fear ir priešingybė baimė. is the boldness Drąsa. or courage, brave. Reiškia drąsa. Nah, that's not true. Netiesa. Now look at this. Ne. Now look at the Exodus number 1, chapter 1, Išėjimo pirmas skyrius. 15, 16. Let's read it. 15-16. 15, 16. Egipto karalius įsakė hebrajų pribuvėjams, kurių viena vadinosi Šifra ir kita Pūva, pašauktos prie hebrajų moterų gimdymo, žiūrėkite, kas gims. Jei sūnus, nužudykite jį, bet jei duktė, tai gyvena. And then look at the answer. They reason. Why they reason? These two ladies. Šios dvi moteriškės toliau žiūrime. Tačiau pribuvėjos bijojo Dievo ir Now look at this. If they fear God, jei jos bijo Fear. Dievo, bijo but fear God, Dievo, and they have a courage. tada jos turi drąsos. If we think, they are opposites. O mes galvom, kad šie Oh, dalykai if I'm bold, I should not have fear. O, jei aš drąsus, tai baimės jau man nereikia turėti. But in a godly principles, godly way, Bet Dievo būdas, godly fear Dievo baimė brings a courage. atneša drąsą. It's not the opposites. Tai nėra priešingybės. I mean, God is so smart, Dievas labai protingas. so wise. How Labai he put it. išmintingas, kaip jisai sudėliojo. Pharaoh has everything he wanted, Faraonas turi viską, ko and he nori. had a fear. Ir turi baimę. If you want a courage Jei nori drąsos, to overcome any situation, nugalėti bet kokią you need to situaciją, have a fear turi turėti baimę, and a fear of God. tai Dievo baimė. That overcomes everything. Tai nugali viską. These two ladies have it. Šios dvi moteris tai turėjo. Pharaoh thought, what, if I kill all the men, would be nice. Yeah? Faraonas galvojo, jeigu visus berniukus nužudysiu, He underestimated the power of woman. bus gerai. Bet jis neįvertino moteriškų galios. I kill the men, I will be safe. Žodžiu, išžudysiu berniukus ir būsiu saugus. Two ladies made the whole history. Bet dvi moteriškės He perrašė never thought istoriją. midwives can make a change. Jis niekad nepagalvojo, kad dvi akušerės gali keisti So istoriją. I want to encourage you ladies. Taigi moteris nori jūs padrasinti, You have a lot of power. jūs turite daug galios. If you make the right decision, Jeigu darysite you make the history. jūs galite rašyti istoriją. Oh yeah, that's why the story is written here. Dėl to šitą istoriją čia ir užrašyta. Two midwives made a history. Dvi akušerės, kurios sukūrė istoriją. And here is the next lesson. Sekanti pamoka. Fear of God is better than fear of man. Dievo baimė geriau už žmonių baimę. Fear of God Dievo baimė is a lot better than a fear of man. geriau negu už žmonių baimę. Proverbs 29:25. Patarlių Who can you mention that one? Proverbs 29:25. 25. Patarlių 29-25. Very powerful one. Labai stipri rašto vieta. You have to memorize it.
Reikia išmokti mintinai. Every time you have a tendency to fear man, Kiekvieną kartą, kai esi linkęs bijoti žmogaus, fear organization, bijoti organizacijos, fear some institution or some company. You need to remember this. Proverbs 29:25. What does it say? Kas bijo žmonių, pakliūna į spąstus. The fear of man will bring a snare. Žmonių baimė atneša spąstus. Nuveda į spąstus. It's like a snare, You cannot even you don't have a freedom to do anything. Nebeturi laisvės nieko padaryti. It's a snare hanging around your neck because the fear of man. Pinklės tavo ant kaklo. And fear of God O Dievo baimė is a freedom. Laisvė. Those who trust God, it's the same Kas verse. pasitiki viešpačiu, bus saugus. Wow. Pas mus. No, we will be safe. Bus saugus. We'll be free. Bus laisvas. So Jesus said like this, Matthew 10:28. Jėzus pasakė, Mato 10:28. What did he say? Ką Jėzus pasakė? Nebijokite tų, kurie žudo kūną, bet negali užmušti sielos. The people, they can only kill your flesh, only the body. Žmonės gali užmušti tavo tik kūną. But God can, even influence your spirit, Dievas gali padaryti įtaką your soul. tavo. Jesus said that, don't be afraid, the person who can only kill your body, that's all. Nebijokit žmonių, kurie gali užmušti tik But we are more than a body, more than a flesh. Mes esam daugiau negu We are spirit, we are soul. Dvasia turinti sielą. And fear that person who has in charge over your spirit and soul. Sakė, bijokite to, kuris turi valdžią jūsų sielą ir jūsų dvasiai. What about Acts 5th chapter 29th verse? Apaštalų darbai, 5 skyrius, 25. 29, I think. 5:29. This is What does it say? Pasakyta, Petras ir apaštalai atsakė, Dievo reikia klausyti labiau negu žmonių. You see, we need to fear God. Mums reikia bijoti. We need to obey God than man. Turime paklusti Dievui labiau negu žmonėms. They were boldly declaring. Jie tai drąsiai paskelbė. What about Colossians 3:22? O Kolosiečiams 3:22. Colossians 3:22. Jūs, vergai, visą kame pakluskite savo šeimininkams pagal kūną, ne dėl akių tarnaudami, kaip žmonėms patikti norėdami, bet iš tyros širdies bijodami Dievo. Please God, not man. Bijokite Dievo, patikite jam. In this area, if we can learn how to please God, jeigu mes galime išmokti tik šioj srityje, kaip patikti, you will have automatically a reverential fear, not a scary fear, reverential fear. Pagarbi baimė Dievo. You are afraid to commit sin. You are afraid to make a mistake. You are afraid. Tiesiog bijai. It's not a scary demon fear. Ne, toksai įbaugintas demonų, žinai. Fear of God is a reverential fear. Dievo baimė jinai. You worship God. Pagarbi Dievo. You want to obey God. You are afraid to disobey Him. You are afraid to displease Him. Nenori tiesiog nepatikti jam. I think one of the kings of Judah, Vienas Judo karalius. the Bible writes about him. Biblija rašo apie štai taip. As long as he pleased the Lord, Tol, kol jis patiko viešpačiui. God made him prosperous. Dievas jį padarė. As long as he pleased the Lord. Tol, kol jis patiko viešpačiui. If we have that in our mind, in our spirits, make up our minds. Jeigu tai yra mūsų mintise, mūsų No matter what, I'm going to please God. I'm going to please God. Patiksiu Dievui. That's my main aim. Tai mano tikslas. And I guarantee Garantuoju. you have unseen courage comes automatically. Nematoma drąsa iš karto Unseen įsivysi. courage. Nematoma drąsa iš You might look very small. Gal atrodysit mažiau. You might be ordinary person. Eilinis asmuo. No money, no status, no purpose, be pinigų. no famous name in the society. Jokio vardo But you will have so much courage. Bet turėsite tiek daug drąsos. Now, one man of God said like this. Vienas Dievo žmogus štai taip pasakė. Courage is the most important of all the virtues. Iš visų vertybių drąsa vienas svarbiausių. Now he explains why. Ir jis paaiškina kodėl. Courage Drąsa is the most important of all the virtues. iš visų dorybių
pati svarbiausia. Among all the characters that we have, let's say, Tų charakterio savybių, kurias their mes godly boldness, dieviška courage, drąsa, for any success, for any man of God, for any woman of God, kiekvienam Dievui, behind the Dievo success moteriai, is the courage. žinot, kiekvienoj sėkmėj už to stovi drąsa. That's why they say courage is the keys to success. Dėl to ir sakoma, kad drąsa yra raktai sėkmę. You know why? Courage is the most important virtue. Kodėl drąsa vertingiausia dorybė? Because Kadangi any other virtues, if you want to experience in your life consistently, you need courage. tam, kad patirtum kitas dorybės savo gyvenime nuolatinai, reikalinga drąsos. For example, Pavyzdžiui, anything, any good virtues, you can do only temporarily. kažkokia tai gera dorybė. You can, Gali tai daryti laikinai, be kind, gali būti you can love for some time. malonus, kažką mylėti tam tikrą Any laiko other tarpą. things? Dar kažkas. If you want to be consistently, Bet jeigu tu nori būti pastovus tame, we desperately need courage. desperatiškai mums reikalinga drąsa. Desperately. This Desperatiškai. is the virtue, kicks all the virtues into effect. Tai dorybė, kuri priverčia kitas dorybės tapti efektyviom, išlaikyti tą efektyvumą. Without the courage, Be drąsos, these ordinary women, šios eilinės moteris we would not have a great leader like Moses. nebūtume turėję tokio didžio vado kaip Mozė, be šitų moterų. They saved Moses also. Jos išgelbėjo ir Mozę. It's not written, Tai neužrašyta, but most likely bet greičiausiai they did not kill him. jos jo nenužudė Because of their bravery, dėl savo drąsos. one of the greatest leaders, or even the lawgiver, Moses, was alive. Dėl jų dėka Mozė liko gyvas. And here is the next lesson. Štai sekanti pamoka. Your purpose Tavo tikslas is tied to God's promise. pririštas prie Dievo pažado. Your Surištas. purpose Tavo tikslas is linked or tied to Surištas. God's promise. su Dievo pažadu. We can never forget this one. Negalim to pamiršti. Your purpose, Tavo tikslas, this is God's given mission, our purpose, Dievo suteikta misija, is tikslas directly tau linked to God's promise. tiesiogiai surištas, susijęs su Dievo pažadu. What's the purpose of these midwives? Šių akušerių tikslas koks? To fear God, Bijoti Dievo not to kill the male babies. ir nežudyti berniukų kūdikių. And their purpose Ir jų tikslas is linked to God's promise to Abraham. susijęs su Dievo pažadu. Long time ago God said Labai senai Dievas pasakė to Abraham, Abromui, I will make you great. padarysiu tave didį. I will bring you nations out of you. Iš tavęs gims tautos. You will have a seed like the stars of the sky. Tavo palikonių kiek žvaigždžių danguje. And that promise, Ir tas pažadas these midwives' purpose is linked. susijęs su šitų akušerių tikslu. Remember that all the time. Atsimink visą laiką tai. When you are discouraged to fulfill your purpose, Kai tu jautiesi sugniuždytas, kad And, išpildytum savo tikslą. when you are down and depressed and discouraged to fulfill your calling upon your life, Reiškia, toks sugniuždytas, and remember, depresuotas, there is a God's kad promise išpildy Dievo pašaukimą is tavo directly gyvenime. linked to your purpose. Atsimink, kad yra Dievo pažadas tiesiogiai susijęs su And tavo that tikslu. promise needs to be fulfilled Tas pažadas turi išsipildyti. when you step out by faith Kai and tu fulfill your purpose. žengi žingsnį tikėjimo ir pradedi vykdyti tą tikslą. I don't know they have this clue or not, Aš nežinau, ar jos turėjo šį supratimą ar ne. but they fulfilled the promise that God gave to Abraham, Isaac, and Esau, Isaac and Jacob. Kurį Dievas suteikė Abromui, Izaokui ir Jokūbui. And the whole nation survived. Taip tauta išgyveno. What a blessing. Koks palaiminimas. And the third lesson, Trečioji pamoka. it says God gave them houses. One translation says. Vienas vertimas sako, kad Dievas suteikė joms namus. And God gave them a blessing or something, or prosperity or something. Ar kad Dievas joms suteikė palaiminimą. But it's not it.
God blessed them with the lineage, descendants. Dievas palaimino jas palikuonimis, Children, Vaikais. descendants, lineage, vaikais, and the genealogy. genealogija, The word they used it, I don't know what's the word used. God blessed them. descendants, Huh? descendants. Okay, that's 21st verse. Yeah? Yes. Because they feared God, Kadangi God jos gave them bijo descendants. Dievo, pas mus pasakyta, jis suteikė joms palikuonių. It's a not ending descent, lineage, Reiškia, never ending. nenutrūkstamai, karta iš kartos. The word they used it here, Hebrew word, Hebrajiškas žodis, kuris is šioje vietoje. bayit. B-A-Y-I-T-H, bayit. B-A-I-T-H. Yeah. Bayit. It's a very unique word. Unikalus žodis. It's always used regarding men, all the time. Šis žodis naudojamas kalbant apie vyrus. When the Bible says seed of Abraham Kai Biblija sako, kad Abraomo sėkla or Jacob descendants arba Jokūbo palikuonis or house of Jacob, arba Jokūbo namai, this is the word they used. būtent šis žodis. Now Dabar they're using, look at how God is so amazing. Dievas He used the same word, Dievas naudoja tą For a patį woman žodį here. moterims. same tą patį same žodį, descendant, same lineage. tą patį žodį. How God blessed the patriarch. Taip kaip ta pati linija, lygiai tas pats Same žodis. blessing Taip kaip Dievas God is palaimino given to these patriarchus, ladies. jis lygiai tą patį sako apie šias moteris. You know what? When I was reading this one, Žinai, it came to beskaitant, me. man toks dalykas iš Some of her children kai kurie iš jų vaikų and the grandchildren ar anūkų, were left Egypt in the free kingdom when they freed under Moses. reiškia, jie iškeliavo iš I Egipto. guarantee. Garantija, jie iškeliavo iš Lot of her Egipto children. kartu su Moze. A lot of her grandchildren Jų vaikai ar anūkai left Egypt paliko Egiptą. and they were living, in the promised land. Jie iškeliavo į pažado žemę. What a wonderful Jie blessing. gyveno ten. Koks nuostabus So palaiminimas. today I want to encourage you like this Taigi, one. šiandieną noriu jūs štai kaip padrasinti. Israelites were in slavery. Izraelitai buvo vergovai. They were in hard labor, Sunkus darbas. dehumanized, humiliated, Pažeminti, oppressed. nužmoginti, prispausti, užspausti. And on top of this, Ir virš viso šito Pharaoh wanted to kill the babies. faraonas nori žudyti kūdikius. Maybe you are in that position. Gal tu tokio padėtyje. You are, pressed in every side. Iš visų pusių užspaustas. And, put all the burden, everything you can bear it from all Visos sides. naštos iš visų pusių, viską kiek įmanoma And you thinking and praying and tiek turi, meldiesi. looks like instead of coming the blessing or maybe good news. Vietoj gerų žinių ir palaiminimo. And the bad news is Bloga žinia. it's going to be, destroyed. Bus sunaikinta. But I want to encourage you today. Bet aš noriu šiandieną padrasinti. God is going to raise a Shiphrah and a Puah in your life. Dievas tavo gyvenime pakels Šifrą ir I Pūvą. believe God is going to send in your life. Dievas atsiųs jas į tavo And gyvenimą. they're going to protect the life. Ir jos apsaugos They're going to protect gyvenimą, your dream. apsaugos tavo regėjimą, tavo svajonę. Don't give up. Nepasiduok. Don't give up. Nepasiduok. Don't think it's over. Nemanyk, kad viskas baigta. God is going to raise up Dievas pakels. those who are brave, those who has the courage Tuos ar to tas, stand against the devil, kurie to drąsūs stand against the išstoti enemy, prieš priešą, to prieš stand velnią, against the satanic išstoti attacks. prieš šėtoniškas atakas. What the midwife's main role? Kokia tų akušerių pagrindinė The main role rolė? Ką jūs turėjo pagrindę daryti? to bring the life into this world. Atnešti tą gyvybę į šį pasaulį. No matter whatever they have to do Ką jums bereiktų padaryti? to protect life. Saugoti gyvybę. And that's what I want to encourage you. Taigi aš noriu God jūs is going to padrasinti. send somebody Dievas atsiųs kažką, who will be like a Shiphrah, kas bus kaip who will be Šifra like a Puah, ir kaip Pūva, who will protect your dream, kurios saugo who will tavo protect your svajonę, vision, tavo regėjimą, your tavo life. matymą, tavo You gyvybę, that this is tavo your life. gyvenimą. Tu galvoji, kad tai tavo And it gyvenimas. looks like it's all finished. Atrodo, kad baigta. That's it. No. Viskas nebeliko.
God raised an ordinary man, ordinary woman. Dievas pakėlė eilinės moteris. You don't know where the help is going to come from. Nežinai, iš kur ta pagalba. He's going to raise them up. Jis pakels. He's going to raise them up. Jis pakels juos. And at the same time, I want to encourage you. Ir tuo pačiu noriu padrąsinti. Be a Shiphrah. Būk Šifra. Be a Puah. Ir būk Pūva. Not just reading about somebody in the Bible. Skaityk apie kažką Biblijoje. Make a decision. Priimk sprendimą. I want to be Shiphrah. Aš noriu būti Why Šifra. I cannot have a courage? Kodėl man neįsigijus Why I cannot drąsos? stand up boldly? Kodėl aš drąsiai negaliu I will be pakelti? Shiphrah in somebody's life. Aš būsiu Šifra kažkieno I will gyvenime. protect the life. I will protect Aš their dream. saugosiu I will protect their gyvenimą, plan. God given destiny. gyvybę ir Dievo I will help suteiktas them tikslą. Aš padėsiu jiems to fulfill God's promise in their lives. išpildyti Dievo pažadą jų gyvenime. When you do that, Kai tai darai, God will do fire in your life. Dievas padarys būtent tą. God not only Žodis. blesses you, He Hebrajų blesses your žodis. children. Palaiminti ne tik tave, Generations. bet tavo vaikų vaikus. Generations. Kartą iš kartos. You know, I'm so encouraged to read one commentary. Aš labai padrasintas buvau paskaitęs vieną komentarą. Maybe true. Galbūt tai tiesa. You know, some people are bold born. I mean, very bold. Kai Brain. kurie Naturally. atrodo nuo gimimo labai drąsūs, natūraliai. All the bold people Visi drąsūs in žmonės the world, pasaulyje. one man of God said, Vienas Dievo žmogus štai kaip pasakė. came from this generation, Iš šitos kartos. from her children. Iš jos. Shiphrah's children, Iš jų Pūva vaikų. Iš Šifros you know, ir some Pūvos vaikų. crazy bold people. Yeah, Būna tokie they jump the pakvaišėliai, mountains. pakvaišėliai, drąsuoliai, ten per kalnus perkopia. How many of you heard about Evil Knievel? Yeah, you never heard Evil Knievel? Ne. He jumps the Grand Canyon by the motorcycle, by car, you know, Čia toks from top of the kartas, big buildings, you know. su motociklu per kanjoną šokinėja. And some people they climb the 40-story building. Kažkas į 40 aukštų pastatą. I mean, lipa sieną. extremely crazy Ta boldness. prasme, pakvaišęs Maybe. dalykas, išprotėjusi drąsa. Shiphrah generation. Galbūt Maybe. jie Possibility. Šifros Because palikuonys. the genealogy goes on. Nes ta The genealogija genes tęsiasi. goes on. Tie genai keliauja. Now, let me encourage you. Noriu jūs padrasinti. Would it be nice that we are Shiphrah, spiritual Shiphrahs? O mes dvasinės Šifros. We take no for an answer for the devil. Tai švelnio nepriimam. We dare to stand before the devil. Mes drąsiai galim stovėti prieš And švelnio. God is going to raise your generation, your children, Dievas pakels your tavo grandchildren, kartą, tavo vaikus ir anūkus. so bold that they can do anything that God called them to do. Tokie drąsūs, kurie They never take one step back. atlikt bet ką, kad Dievas pašaukė juos atlikti ir And nežengti žingsnio that's the atgal. lesson I want to give it to you today. Tokią That's pamoką the aš lesson. šiandieną noriu palikti. God is so, keeps His promise. God keeps His Dievas promise. laikosi savo pažadą. And look at the word that is only reserved for a man. God used it here. Žodis, kuris Dievo buvo paliktas tik By- vyrams, jis jį panaudojo šioms Hebrew dviems language is moterims. very, very unique, very powerful. Hebrajų kalba labai He blessed unikali. Dievas jas palaimino. It says, because they feared God, Todėl, kad jos bijojo Dievo. God blessed them with the Dievas descendants, palaimino lineage, jas. Visa genealogy. genealogija. You know, they have no clue when what they were doing. But at that time, they have no clue. Tuo metu jos neturėjo supratimo, kad tai By the time Moses grew up, kai Mozė užaugo 80 years old, ir kai jam jau buvo God said, 80 take my people, ir Dievas you know, pasakė, išvesk mano tautą, probably they died already. ir jos buvo greičiausiai mirusios. But their children, Bet jų vaikai, children's children, vaikų vaikai, oh boy. What an encouragement for us. koks kaip From padrasinimas ordinary people. mums, eiliniais moteris, eiliniai žmonės. And we're still reading after 3,000 Ir years. po 3000 metų mes tada We still skaitom apie jas. You know why? Žinot kodėl? Because of their courage. Dėl jų drąsos. And you know, if you feel like you are missing courage Jei jautiesi taip, tarsi tau trūktų to do drąsos. something that God called you to Padaryti do, tai, ką Dievas pašaukė tave daryti. we're going to pray today. Mes šiandien We're going to melsimės. pray. We need the same boldness. Mums reikalinga Amen. tokia pati You know, drąsa. we will never face this situation in our life.
Mes savo gyvenime turbūt niekad nesusidursim su tokia situacija. Nobody here would stand, and commanded by the, dictator, hey, you obey or I'm going to kill you. No. Kad diktatorius mums pasakytų arba paklusti, arba užmušiu tave. But when you face this tough situation, Bet kai susiduri su sunkia situacija, remember these two ladies, atsimink šias dvi moteris. Shiphrah, Pūva. It doesn't even, sounds very easy names. Tie vardai net neskamba taip But meaning is so paprastai lengvai, bet jų reikšmė labai beautiful. stipri. Shiphrah, beautiful. Grožis, Either you become a Shiphrah or Pūva, arba tu patampi viena iš jų, or you just remain ordinary person. arba lieki eilinis asmuo. Why we cannot be courageous? Kodėl mes Why we negalim cannot būti be drąsūs? courageous? Kodėl mes tai negalim būti drąsūs? Spiritually talking. Kalbant dvasiškai. We can. Galim, We can. galim. Courage is the main thing. Drąsa čia pagrindinis dalykas. And here is the next point I want to give you. When you stand for God, He always blesses you. Kai tu stovi už Dievą, Jis visada tave When palaimina. you stand for God, Kai tu He stovi always blesses you. už Dievą, Jis visą laiką tave palaimina. When we fear God, we have courage. Kai mes bijom Dievo, mes turim drąsos.